Tai profesionalų sportininką, tiek vyrą, tiek moterį galima atpažinti varžybose iš aprangos. Ir jinai atrodo taip, tai yra trumpi šortukai arba kelnaitės moteriams ir kuo minimalesni, kuo lengvesni marškinėliai, viršutiniai marškinėliai, o moteris dėvi viršutinę tą liemenėlę. Tai yra dėl to, kad profesionalūs sportininkai nori būti, visų pirma, lengvesni ir rūbas jiems netrina ir galbūt svarbiausia funkcija yra tai, kad tas rūbas leidžia kūnui atiduoti šilumą į aplinką. Kitaip tariant, netrukdo prakaitavimo. Prakaitavimas ypač varžybose yra svarbus už tai, kad kūnas kaista ir jeigu jam netrukdoma atiduoti tos šilumos, tai jisai gali greičiau bėgti, mažiau pavargstama ir geriau jaučiamas. Ar rinktis varžybose trumpus šortukus ar timpas, aš manau, labiausiai priklauso nuo oro temperatūros, nes lengvi šortukai, ko gero, renkamiesi karštom oro sąlygom arba jeigu bėgikas yra pripratęs prie lengvesnės aprangos. Timpos yra vėsesnio oro apranga, tiek varžybinė, nors, tiesą sakant, varžybose dažniausiai profesionalūs sportininkai, nepaisant temperatūros, renkasi lengvesnius rūbus, už tai, kad jų bėgimo intensyvumas daug didesnis, jie daugiau šilumos pagamina savyje. Aš siūlyčiau timpas arba ilgas timpas arba trumpesnės timpas iki kelių rinktis mėgėjams sportininkams, kurie bėga daug lėčiau ir būtent vėsesnėm oro sąlygom, kadangi bėgant lėčiau gali atšalti raumenis, o atšalę raumenis sukelia raumenų spazmus, mėšlungius, todėl timpos juos tiesiog sušildo mechaniškai. Ar kompresinės kojinės, ar kompresinės rankovės. Tai aš manau, kad kompresinės rankovės, jų funkcija yra daugiau sušildyti rankas ir kad jos neįsitemptų, kad nepavargtų rankos, nes šaltos rankos jos tampa labai sunkios, labai įsitempusios ir tas gali įtakoti, tiesą sakant, ir bėgimo techniką, ir atsipalaidavimą ir panašiai. O kompresinės kojinės turi keletą funkcijų. Vienas dalykas taip šildomoji funkcija, sušildo raumenis. Ir kitas dalykas, jos padeda iš raumenų išpumpuoti, galima sakyti taip, kraują. Kitaip tariant, padeda blauzdos raumenims dirbti, ypač kai jie varžybų pabaigoje jau būna labai pavargę. Antrą aprangos sluoksnį, ar tai būtų papildomi marškinėliai ant pirmojo sluoksnio, ar striukytės nuo vėjo apsaugančios arba nuo lietaus apsaugančios, jas rinkčiausi daugiau treniruočių metu, kadangi treniruotės metu dažniausiai intensyvumas bėgimo yra mažesnis, kartais jos užtrunka daug ilgiau, todėl labai svarbu nesušalti. Tiek treniruotėse, tiek per varžybas matau labai daug mėgėjų sportininkų, kurie pradėję bėgti, pradeda po kažkurio laiko nusirenginėti rūbus. Tai nusirengia striukytes, užsiriša jas ant liemens, kartais net išmeta marškinėlius. Kaip šitai įvertinti ir ar tai reiškia, kad per daug persirengiam varžybom? Ko gero taip, tai aš paprastai laikausi tokios rekomendacijos, kad varžybų prieš startą turėtų būti šiek tiek vėsu. Ir jeigu nusprendėte apsirengti 2 sluoksnius, tai vieną sluoksnį nebijokite nusirengti, ypač jeigu abejojate, kad bus karšta.